Sveiki visi, šiandien esu Fabijoniškėse ir noriu jums parodyti nuomojimą dviejų kambarių būtą. Taigi, pradėkime būtų apžiūrą. Būtas yra Fabijoniškėse. Jis yra dviejų kambarių. 50 kvadratinių metrų. Jo yra patogus išplanavimas. Yra du atskiri kambariai. Pradėkime nuo pirmo kambario, kaip ir svetainės. Jis yra apie 17 kvadratinių metrų. Šitam kambarį yra stalas, kaip ir darbo vieta, jeigu yra poreikis. Taip pat yra spinta, kabyklas, lentynas. Būto visi langai išeina į pietų pusę, todėl būtas tikrai šiltas ir saulėtas, kaip ir dabar matote. Čia yra minkštas kampas, iš kurio pasidaro miegamoji lova. Ir šitas kambarys turi išėjimą į balkoną. Balkonas yra didelis, įstiklintas. Taip, toliau, kaip jau čia buvome, yra holas, įėjimo durys. Yra sumontuotas domofonas. Ir taip pat čia dar yra sandėliukas, kas yra labai patogu, susidėti daiktam. Yra čia stalažas, kabykla drabužiams papildomiams, taip pat ir papildomi reikmenys būtų tvarkymui. Viskas lieka bute, todėl patiems pirkti nereikės. Taip, toliau vaikime. Čia yra toks kaip koridorius. Ir per vidurį yra virtuvė. Virtuvė yra apie 7 kvadratiniai metrai. Virtuvė turi elektrinę plytelė, tai kaitlentė ir orkaitė. O langas virtuvės išeina taip pat į tą balkoną. Ir toliau ten yra kiemas vidinis. Pietų pusė, kaip minėjau. Taip pat yra šaldytuvas. Gan didelis. Taip, toliau eikime į kitą kambarį. Kitas kambarys yra apie 15 kvadratinių metrų.
Čia yra dvigulė lova. Tačiau, kaip man sakė, galima ją ir atskirti esant poreikiui, nes jis susideda iš dviejų dalių. Čia taip pat yra darbo vieta, stalas ir spinta. Šio kambario langai taip pat išeina į pietų pusę. Ir yra išėjimas į tą patį balkoną, kuris yra kaip susisiekintis ir su kitu kambariu. Taip, pasižiūrėkime, čia yra vonia. Vonioje yra skalbimo mašina. Vonia su dušu. Gyvatukas. Čia bus WC. Taigi grįžome į pirmą kambarį atgal. Toks butas šiuo metu yra nuomojamas Fabijoniškėse, Fabijoniškių gatvėje. Čia yra patogi lokacija, kadangi šalia yra ir parduotuvės, darželiai, mokyklos, o taip pat ir Impuls sporto klubas. Todėl tikrai rasite, kur praleisti laiką. Na, o šitas butas taip pat gali būti nuomojamas ir kaip kolivingo pagrindu, kadangi jis turi atskirus du kambarius. Todėl gali gyventi kaip ir du atskiri žmonės, kiekvienas kambarį, ir dalinti sąskaitas per pusę. Na, kol kas tiek informacijos, skaitykite skelbimo prašymą ir jeigu kils klausimų, skambinkite. Kol kas tiek ir iki.